Duomenys yra toks dalykas, kurį reikia valdyti. Todėl norėčiau pakalbėti apie vieningą duomenų aplinką BIM procesų valdymui, todėl kad BIM'as ir mūsų iš principo konferencijos tema pakalbėti apie BIM'ą ne kaip apie 3D modelius, kurie yra sujungiami tam, kad įvertinti susikirtimus, bet kas slypi už to BIM'o, kas jį palaiko, ir BIM'as visų pirma yra procesas. Todėl procesų valdymui BIM'as apskritai nėra naujiena, jeigu mes kalbame apie 3D. Bene pirmasis BIM projektas Lietuvoje, apskritai 2002 metų projektas galėtų būti pristatytas, Skanska statyba atliktas projektas Klaipėdoje. Ir yra nuotrauka iš 2012 Google Maps nuotraukų ir mes matome, kad 2002 metų modelis dabar realybėje atrodo taip, kaip jisai buvo suprojektuotas ir tos technologijos tai nėra naujiena. Taip kad mes, jeigu kalbame apie 3D modeliavimą ir brėžinių, tarkim, žiniaraščių išleidimą iš 3D modelių, mes kalbame apie pirmąjį BIM lygį, kurį galima sakyti, kad Lietuvoje mes jau turėjom daug metų. Galbūt tas krizės laikotarpis iškirpo nemažą gabalą iš to BIM evoliucijos Lietuvoje ir dėkui skaitmeniniai statybai, kuri 2014 metais vėl viską pradėjo kelti iš užmaršties. Bet kartu su vakariniam kompanijom, kartu su sprendimais, kuriuos pristatinėjo šiandien konferencijos pradžioje, mūsų kolegos iš Bentley Systems, mūsų tikslas judėti link taip vadinamo antro lygio BIM brandos, o antro lygio BIM branda yra paremta gyvavimo ciklo užtikrinimu bendros duomenų aplinkos kontekste. Informacinio modelio valdymas gana gerai yra apibrėžimas iliustracija paimta iš britiško standarto, kaip vyksta informacijos surinkimo projektų metu procesas. Ir vizualiai akivaizdžiai matome, kaip duomenų kiekiai didėja kiekvieno etapo, atėjus kiekvienam kitam etapui. Ir toks yra iš principo BIM procesų tikslas, kad sukaupti maksimaliai informacijos projektuojamo ir statomo objekto valdymui perspektyvoje, todėl kad mes projektuojame tarkim metus laiko, statome šiais laikais labai greitai, per pusę metų galbūt galima kažkokį tai statinį ar objektą pastatyti, tačiau jį paskui eksploatuoti reikės 30 metų, 50 metų ir efektyvus eksploatavimas yra skaitmeninis eksploatavimas ir visa ta informacija, jos kaupimas yra pagrindinis tikslas BIM procesų. Kaip visą tos procesus suvaldyti, kaip suvaldyti tos duomenų srautus, vėlgi iš BS1192 standarto projekto informacijos pateikimo planas, čia mažiukas fragmentas yra tik tai paimtas ir mes matome, kad grafinės informacijos iš tikrųjų nėra tiek daug ir tie 3D modeliai nėra ir pagrindinis kiekis informacijos kiekvienam projektui ir su kiekvieną etapą tų duomenų, tos informacijos daugėja. Iššūkis visą laiką surasti reikiamą informaciją, o ko gero suradus tą informaciją, tai nereiškia, kad mes ją galime imti ir naudoti taip, kaip yra, nes reikia įsitikinti, kad tai yra aktuali. Ir JAF standartų ir technologijų nacionalinis institutas yra atlikęs analizę ir įvertinęs, kad iki 40% inžinierių darbo laiko gali būti skiriama tos informacijos paieškai ir įsitikinimui jos aktualumu, o tai reiškia iššvaistama.
Taigi galima kovoti su informacija arba galima informaciją valdyti vieningos duomenų aplinkos kontekste, kuriame galime integruoti ir biminę informaciją, informaciją iš duomenų bazių, dokumentų valdymo sistemos, analitinių modelių informaciją. Ir tokių vieningų patikimų informacijos šaltinių gali naudotis ne tik projektuotojai, iš principo naudotojų sąrašas labai platus nuo projektuotojų, vykdytojų, iki vadovų, aptarnaujančio personalo ir netgi iki visuomenės. Po manęs bus viena prezentacija irgi iš Latvijos, kur kolegos pristatys valstybės lygių tokio pobūdžio sistemų diegimą. Taigi svarbus aspektas yra užtikrinti informacijos pasiekimą bet kur, bet kada ir bet kokiomis ryšio priemonėmis, laidais, kabeliais, internetu, bevielio ryšių, nes mes turime, kiekviena įmonė turi savo darbuotojų kolektyvą, jinai turi biurus nutolusiuose miestuose, jinai turi kontraktorius, subkontraktorius, kurie jungiasi kaip partneriai projekte, yra visa eilė projekto, suinteresuoti projekto informaciją dalyvių, kuriem tik tai skaitimui pasiekimų informacija yra reikalinga. Tai kaip veikia tokia vieninga duomenų aplinka BIM procesų valdymui, pabandysiu pristatyti praktinių pavyzdžių, kurį mes parengėm kartu su veikmės projektais ir uždarąją akcinę bendrovę veikmė. Projektas, biminis projektas, kaip ir minėta, jisai turi grafinę informaciją ir turi negrafinę informaciją, dokumentus, specifikacijas įrašus, o grafinė informacija savo ruoštų susideda iš įvairių informacijos sluoksnių, kur tas vadinamasis 3D modeliavimas. Pirmas žingsnis – projekto sukūrimas. Projekto sukūrimas, bet kuriam projekto vadovui dažnai, tikiu, yra didelis iššūkis, todėl kad jam reikia sugalvoti visą informacijos valdymo planą, kaip kokiuose talpyklose bus saugomi duomenys, kaip mes juos numeruosime, kaip padarysime katalogų struktūrą, kaip suorganizuosim prieimą prie tų katalogų, kokios komandos dirbs projekte. Bentley ProjectWise BIM procesų valdymo informacinė sistema leidžia standartizuotų būdų projekto valdymo struktūrą sukurti praktiškai per 15 minučių ir tą visą informaciją iš karto pateikti pagal iš anksto paruoštų šablonus, kurie gali būti įvairiem projektams skirtingi šablonai paruošiami. Trumpai pabandysiu parodyti gyvai, kaip tai vyksta. Projekto vadovas prisijungęs prie informacijos valdymo serverio, mato visus projektus, kurie yra priskirti šitam projekto vadovui ir jo užduotis yra sukurti naują projektą. Jisai pasirenka tiesiog šabloną ir iš šabloninės informacijos ateina ne tik tai projekto struktūra, bet ir proceso žingsniai, ir vartotojų teisės, ir katalogų struktūrą. Žodžiu, projekto vadovui reikia atlikti tik tai tą praktinį darbą, kurį jis atlieka, tarkim, pildydamas projekto ataskaitą, tai yra suvesti taip vadinamus metaduomenis, aprašomąją informaciją apie projektą. Užsakovas, biudžetas galbūt, projekto vadovas. Sekantis žingsnis yra surinkti projekto komandą, kuri gali būti arba individualus asmenis, kuriem yra suteikiamos tiesiog rolės arba tiesiog grupės, į kurias yra tie asmenys sujungti. Ir viskas praktiškai jo darbas projekto paruošimui gali baigtis priklausomai nuo to, kiek tos
metaduomenų informacijos lentelę reikia užpildyti, tas irgi priklauso nuo šablono, gali užtrukti ten keliolika tiesiog minučių. Toliau turime aplinką, turime struktūrą, kaip yra keliami failai. Failai gali būti keliami tiesiog, kaip mes Windows aplinkoje iš vieno katalogo tempiam failus į kitą, į failų serverį perkopijuojam. Lygiai tas pats principas gali būti panaudotas, tiesiog pertempiam duomenis ir pati duomenų valdymo aplinka realiai praktiškai nesiskiria nuo Windows Explorerio, tai yra nuo tos įprastos failų valdymo aplinkos, kurią mes turim. Skirtumas tas, kad duomenys papuolia į vieningą duomenų aplinką, jie jau yra kontroliuojami. Jeigu aš atsidarau kažkokį tai dokumentą, iš karto sistemoje yra pažymima, kad jis yra išimtas mano vardu, sistema seka tai, jeigu aš jį uždarau, išsaugau pasikeitimus, iš karto galima nurodyti naują reviziją, versiją. Kitas būdas informacijos perkelimo pasinaudojant kodavimo vedlį. Pirma, gerai struktūrizuota, tarkim, duomenų kiekį mes pertempiam į vieningą duomenų aplinką tiesiog imant visą failų struktūrą, o dabar įkelinėjom vieną modelį ir matome, kad mūsų failiniai sistemai yra modelio užvardinimas laisva forma, mes neturime apsibrėžę jokių reikalavimų pavadinimam, bet kiekvienam projekte, norint tvarkingai suorganizuoti duomenis, reikalinga failų pavadinimų kodavimo struktūrą. Tai šitą uždavinį gali perimti informacinė sistema ir įkelinėjant naują failą, praktiškai priverstiniu būdu iš sąrašo, iš iškrentančių sąrašų mes įsirenkam ir mums nereikia galvoti, ar ant sienos laikyti kažkokią tai lentelę, kaip mes koduosim savo dokumentus ir failus. Įkelinėjant duomenis ir supildžius, pasirinkus failo kodavimo struktūrą, jeigu sistemoje yra įdiegtas BS1192 standarto šablonas, duomenų kortelė iš karto yra apipavidalinima pagal to standarto reikalavimus ir mes turime pilnai standartus atitinkantį kodą, mums belieka, reiškia, užpildyti irgi aprašomą informaciją. Kol kas procesinė informacija apie failą yra neužpildyta, nei kas patikrino, nei koks statusas, kokia būsena šito dokumento, tai pildosi proceso eigoje automatizuotų būdų. Dar vienas įdomus ir svarbus efektas ir galbūt apskritai unikali savybė būtent šitos Bentley Project Wise sistemos yra galimybė indeksuoti erdvinių principų failus ir duomenis. Dirbant, tarkim, vienoje statybo aikštelėje, tai aplink vieną pastatą statinį, galbūt tai ir nėra itin aktualu, tačiau jeigu mes kalbame apie linijinius objektus, kurie yra įsitęsę ir informacija yra, kiekvienas dokumentas, kiekvienas brėžinys atitinka vis kitą vietovę, arba jeigu mes kalbame apie, tarkim, miesto infrastruktūros valdymą, kur kiekvienas objektas turi savo poziciją. Mes galime turėti dokumentus indeksuotus geografiniu principu ir tiesiog žemėlapyje užklausti, ištrauk man, tarkim, visas sutartis, kurios susijusia su bet kokiais objektais vat, šitoje apibrieštoje teritorijoje. Jeigu mes turim duomenis, struktūrą, mums reikia valdyti prieigas ir teisės. Prieiga įmanoma prie duomenų įvairiais būdais, tiesioginė prieiga per kompiuterinius tinklus, nuotolinių būdų per internetą, per mobiliuosius įrenginius.
žodžiu, galimybė pasiekti informaciją bet kur ir bet kada, tai reiškia, kad tam tikras, ne tam tikras, o griežtas ir stiprus duomenų saugumas turi būti užtikrintas. ProjectWise sistemoje duomenų saugumas yra ne tik tai failinės sistemos principu, kad mes turim katalogą ir vieniem leidžiam prieiti, kitiem draudžiam prieiti. Duomenų saugumas yra katalogo lygyje padaromas, kataloguose saugumas dokumentų lygyje. Aš galiu matyti katalogą, bet ne visus dokumentus jame matyti ir pagal proceso žingsnį, jeigu neatėjo, dar tas žingsnis, kuriame aš galėčiau prieiti prie dokumentų ar brėžinių ar modelių, tarkim, kaip projekto vadovas tvirtinimui, tai aš jų ir nematysiu. Tai trečias aspektas yra proceso žingsnis kataloge, žodžiu, saugumas ir pagal proceso žingsnį yra garantuojamas. Nerodysiu ilgai visų tų saugumo organizavimo niuansus, tiesiog parodau prieigą prie interneto, prie tos pačios duomenų saugyklos. Kairėje pusėje yra projekto vadovas, kuris ir anksčiau sukūrinėjo projekto struktūrą, jisai prisijungęs mato viską, ką ir matė kompiuterio programoje. Dešinėje pusėje prisijungia vartotojas, kuriam yra tam tikros ribotos teisės suteiktos, tarkim, kažkoks samdytas konsultantas tam tikram uždaviniui atlikti. Ir jisai prisijungęs mato, ne tik, kad nemato kitų projektų, kurie yra šitoj saugykloje, jis nemato ir tų katalogų, kurie yra šitam projekte, prie kurio jisai priskirtas. Ir mažo to, netgi toj direktorijai, prie kurios prisijungia, jisai nemato visų dokumentų. Kairiai pusėje projekto vadovas patvirtina kelis dokumentus, kad jie yra leidžiami publikuoti, dešiniai pusėje konsultantas tiesiog atšviežina naršyklės langą ir mato pasikeitusi dokumento statusą, mato tos dokumentus, gali juos atidaryti ir naudoti savo darbui. Tai, ką aš neku, iš tikrųjų pakankamai gerai atlieka tiesiog dokumentų valdymo sistemos, kontora, Avilys, nežinau, dar kažkokia, kur gaunamus siunčiamus raštus mes galime tvarkyti. Šitos sistemos ir analogiškų sistemų išskirtinumas yra supratimas CAD ir BIM duomenų, tai yra grafinių modelių suvokimas ir galėjimas juos perskaityti, kai jie yra toj duomenų saugykloje. Čia kaip pavyzdį rodau visiškai netgi ne Bentley produktą, Autodesk Revitas ir sėkmingai integruojasi į Bentley ProjectWise vietoj Save As dialogo, kai mes saugom į savo kompiuterį, ProjectWise'as perima šitą dialogą ir iš karto pateikiamas kodavimo vedlys, kai saugant failą mes iš karto jam suteikiam numatytą teisingą failo struktūrą, užpildom revizijos informaciją ir patalpinam dokumentą į vieningą duomenų saugyklą. Proceso žingsniai. Revizijų kontrolė galima dviejopa. Viena yra tiesiog kiekvieną kartą saugant failą yra pasirenkama ar keisti jo versiją ar nekeisti. Kitas struktūrizuotas ir reglamentuotas proceso valdymo metodas yra britiško BS 1192 standarto diegimas, kai praktiškai vieno mygtuko paspaudimu mes keičiame ir dokumento revizijas, ir dokumento būseną, ir tuo pačiu užtikriname, kad mūsų informacija seka standartizuota BS 1192 standarto
procesą. Ir šitų žingsnių eigoje taip pat prieigos teisės yra kontroliuojamas, atsiranda arba prarandamas yra. Ir taip pat pildosi automatiškai atributinė informacija apie proceso žingsnius, kas reiškia pateikė, kas pakeitė statusą, kas patvirtino ar patikrino dokumentą. Tai čia tvirtinimo procesas, bet darbo eigoje pagal standartą yra kintamos revizijos, tai mes naudojame tiesiog kitą meniu punktą revizijos keitimą ir vėlgi automatiškai nereikia pildyti ranka revizijos numerių, pagal standartizuotą BAS1192 kodų struktūrą yra keičiamos revizijos. Informacijos paieška, tai yra tas pagrindinis dalykas, kur yra švaistoma daugiausiai laiko, bandant tą informaciją surasti, tai informacijos paieška ir jos vertinimas įvairiais aspektais yra automatizuojamas. Pirmas dalykas, tarkim, dokumentų revizijos. Mes matome tais pačiais pavadinimais dokumentus, bet skirtingai jie yra atvaizduoti. Pieštukas reiškia redaguojamas, knygutė reiškia tik tai skaitimai. Kaip ir minėjau, biminiai kediniai modeliai, jie yra programos interpretuojami. Ne vien tik tai, kad mes įkėlėme failą, reiškia, bet jeigu grafinis failas turi referencinius failus, jų visa struktūra yra grafiškai atvaizduojama ir tada kiekvienas inžinierius, rinkdamasi savo dokumentą, jisai gali matyti, kokius kitus kolegas jo darbas palies. Informacijos paieškos spartumas užtikrinamas taip pat ir ta mano minėta prieigos kontrolė. Jeigu man nepriskirta rolė turėti reikalą su visais duomenimis projekto direktorijoje, tai reiškia, kad aš daug greičiau randu tik tai tos duomenis, su kuriais man reikia dirbti. Tai praeitą kartą rodžiau du langus, kur projekto vadovas ir konsultantas, dabar rodau tris langus, kur vidury dar įsiterpia, tarkim, projektuotojas ir jisai irgi mato tą pačią direktorijų struktūrą, tos pačius projektus, bet mažiau negu projekto vadovas, bet daugiau negu konsultantas. Informacijos paiešką mes galime daryti ne tik tai ieškodami dokumentų projekto eksplorerėje, tai yra duomenų valdymo aplinkoje, bet tiesiai atidarinėjant iš grafinės programos, paieškos laukelis yra pateikiamas ir mes ten galime įvesti paieškos žodį ir svarbiausia, kad sistema indeksuoja žodžius ne tik tai failų pavadinimuose arba jų aprašymuose, bet ir failų viduje ir tame tarpe ir grafinių failų ir įvairiausių grafinių failų, ne tik tai Bentley standartinio DGN formato MicroStation platformos, bet ir DVG failų ir RVT Revito failų. Viduje tai yra sistema mokė dirbti su grafiniu duomenų turiniu ir tai irgi yra spartinantis veiksnys. Paieškas galima išsaugoti ir tas paieškos išsaugojimas jisai gali būti tiesiog darbinis žingsnis mano kasdienėje veikloje. Aš, tarkim, noriu visą laiką surasti visus failus, kur yra žodis topograf, arba jų viduje yra žodis topograf, kas susijęs su topografija. Bet projekto vadovas taip pat gali užduoti iš karto projekto struktūros šablone iš karto numatytas paieškas
ir naudojantis tom paieškom spartinti savo kasdienį darbą, tarkim, išrinkti visus failus, kurie yra kažkieno tai atidaryti, stebėti, kaip vyksta darbas, arba jisai gali įsitraukti detalę ataskaitą, nes kiekvienas žingsnis, kiekvienas veiksmas sistemoje yra registruojamas. Ir tai yra iš vienos pusės užtikrinimas ir įrodymas suinteresuotam asmenim, kad pas tave yra informacijos valdymas standartizuotas ir reglamentuotas. Iš kitos pusės tai yra irgi įrankis stebėti projekto procesą, kiek failų, kuris darbuotojas yra, kurio metu, prie kurių failų yra dirbęs. Tuo pačiu iš vieningos duomenų aplinkos irgi su kontroliuojant prieigos teisės mes galime suorganizuoti informacijos pateikimą į išorę, tarkim, iš projektuotojo statytojui. Statytojui svarbi yra galbūt jau nebe modelio informacija, o vėlgi brėžiniai, ir mes tos brėžinius galime su visais patvirtinimais ir parašais nuskinuotus į PDF tvarkingai sugrupuoti ir pateikti prieigą prie tos informacijos internetu per web naršyklę arba netgi įsikelti į mobiliuosius įrenginius ir atsinešti į statybvietę, netgi neprisirišus prie interneto. Lygiai ta pati duomenų struktūra yra atkartojama ir joje yra išsaugoti tie dokumentai, kurie mums reikalingi kasdieniam darbui statybos aikštelėje. Dokumentais, brėžiniai, viskas yra reikalinga, bet trimatis modeliavimas BIM procesuose, jisai yra ne veltui naudojamas, jisai vertingas ne tik tai projektuotojams, bet naudingas ir statybvietėje, todėl kad brėžinėje bus tiek informacijos, kiek inžinierius sugalvoja, kad reikia įdėti tą brėžinį, ir tiek matmenų, kiek jisai fiziškai ten patalpino. Jeigu tu įvairiausiose situacijose tu duomenų statybvietėje arba jau pastatyto objekto priežiūrėje pritrūksta, tai 3D modelis jisai neša papildomą informaciją, todėl kad mes galime visų pirma nuskaityti atributinius duomenis apie objektą, aprašomą informaciją, ten tarkim vamzdyno tipas, jo izoliacijos rūšys. Taip pat galime atvaizduoti tematinių principų, tarkim, išsirinkti tam tikrą atributą aprašomosios informacijos pagal vamzdynus, pagal dangos tipą skirtingoms spalvom atvaizduoti. Ir mes visame modelio sudėtingame tinkle labai lengvai galime išskirti ir pamatyti reikalingus mums konkrečius duomenis ir mažo to netgi tiesiog tame pačiame modelyje ir pasimatuoti, rasti ten trūkstamas dimensijas, kurių galbūt projektuotojas nedėjo į brėžinį. Mes galime ir duoti atgalinį ryšį, reiškia palietę šitą objektą, galime užpildyti atsiliepimą, ar tai defektas statybos metu, ar tai galbūt eksploatacijos momentu, tiesiog priežiūros instrukcijos yra vietoj apžiūrint padaromas, naudojant mobiliąją planšetę, mes galime net ir fotonuotrauką padaryti šito objekto realiai ir pažymėti, kur yra tas nesklandumas, ir tada informacija sinchronizuojasi su atgal į serverį ir vėl patenka į vieningą duomenų aplinką, ir galų gale prie projekto galima dirbti ir pasitarimo kambariuose, naudojant
didelius televizorius ir lietimui jautrus monitoriai dabar atsiranda ir mes galime šitos duomenis visus naudoti ir ne tik individualiai, bet ir komandiniam darbe. Taigi, vieninga duomenų aplinka užtikrina pilnavertį įvairių failų formatų inžinierinės informacijos ir įvairių biuro dokumentų palaikymą. Leidžia iš anksto numatytą standartizuotą projektų katalogų struktūrą, specifiškai parengtą pagal BIM procesų valdymus. Užtikrina standartizuotos, unifikuotos failų pavadinimų formavimo ir būsenos kodavimo taisyklės. Valdoma ir kontroliuojama prieiga prie informacijos, failų versijavimą, procesų statuso keitimą, užtikrina veiksmų auditą, kas sukūrė pakeitė failus, kas užtikrina informacijos patikimumą ir atsekamumą. Duomenų perdavimas efektyvesnis naudojant DFT, Delta File Transfer technologiją, kai iš serverio į vartotojo įrenginį ar kompiuterį yra perdodama tik tai pasikeitimai, ne visas failas. Tarkim, ypač vat, su Revito modeliais dirbant, jie yra labai didelės apimties duomenų bazės ir užtenka vieną kartą atsisiųst, toliau informacija vaikšto tik tai apie pasikeitimus ir yra statistika padaryta, kad su ProjectWise'u Revit komandinis darbas yra platesnis negu netgi su nuosavu Revit serveriu. Svarbu yra tai, kad užtikrinamas kompleksinis CAD failų ryšiai su kitais failais, referenciniai duomenų naudojimas visą laiką yra didelis galvos skausmas, jeigu mes kopijuojam vieną failą ir pamiršom kelis referencinius įdėti, tai dalies informacijos nematom, arba jeigu įdėjom, tie referenciniai failai dauginasi kaip tarakonai, jų visur pilna ir tada jau sunku sukontroliuoti, ar iš tikrųjų naudojam teisingą versiją. Informavimas apie pokyčius failuose, būsenos pasikeitimai realiame laike. Jeigu failas yra paimtas, mes matome, kad jis yra redaguojamas, užrakintas ir panašiai. Ir paieška, bet kuriame informacijos lygyje, įskaitant tekstinę informaciją CAD failo viduje, visa tai leidžia eliminuoti tos laiko švaistimus, užtikrinti standartizuotą darbo procesą ir komandinį darbą vieningos duomenų aplinkos kontekste. Pabaigai, užbaigdamas vieno projekto informaciją, noriu paminėti. Crossrail projektas Didžiojoje Britanijoje po Londono geležinkelio ir metro linijų sujungimas. Įdomus faktai yra apie dokumentų tipų santykį. Apie 8 milijonai saugomų dokumentų, kol kas jau ta informacija statistinė yra galbūt metų senumo, tai tie skaičiai gali būti gerokai didesni. Tačiau CAD failų, grafinių failų yra toje aplinkoje viso labo apie 1 250 000. Tai matosi santykis, kiek yra ne grafinės informacijos ir grafinės. 750 000 priklausiniai asset elementai, apie kurios pirmoje prezentacijoje buvo kalbėta. 8 500 vartotojų, tačiau iš jų CAD vartotojų viso labo apie 2 500. Tai yra dar kartą faktas rodantis, kad tokio pobūdžio sistemos nėra vien tik tai inžinieriam ir konstruktoriam reikalingos. Labai platus ratas projekte dalyvaujančių suinteresuotų asmenų gali naudotis tais duomenimis ir tų dokumentų yra tikrai daug. Statybos rangovai, projektavimo rangovai, 8 stotys, 2 būsimi infrastruktūros valdytojai, 1 projektas.
skaičiai rodo, kad tai būtų neįmanoma be BIMO, bet be BIMO ta prasme, kur M yra naudojama ne kaip modeling, o kaip management, building information management.